Labą dieną. Lietuvos Respublikos prezidentė šiandien inicijavo pilietybės įstatymo pataisas, kuriomis yra numatoma galimybė išlaikyti dvigubą pilietybę tiem Lietuvos Respublikos piliečiam, kurie turi ypatingų nuopelnų valstybei. Tai šiuo atveju reglamentavimas yra numatomas pilietybės įstatyme toks, kad tie Lietuvos Respublikos piliečiai, kurie yra Lietuvos Respublikos piliečiai arba buvo Lietuvos Respublikos piliečiai, šiandien tokios galimybės išlaikyti dvigubą pilietybę neturi, nors užsienio valstybių piliečiai, kurie turi ypatingų nuopelnų Lietuvos valstybei, gali prašyti prezidentas būtent suteikti jiems Lietuvos Respublikos pilietybę ir turėti dvigubą pilietybę. Lietuvos Respublikos piliečiai tokio analogiškoje situacijoje tokios galimybės neturėjo ir šita įstatymo spraga šiandien yra užpildoma šita pasiūlymu būtent prezidentės inicijuotomis pataisomis. Tai šiuo atveju tikrai nereikėtų akcentuoti į konkrečius atvejus, nes kiekvienu tokiu konkrečiu atveju asmuo turėtų prašyti išlaikyti pilietybę arba susigražinti pilietybę ir įrodyti tuos ypatingus nuopelnus, kuriuos jisai turi Lietuvos valstybei. Tai šiuo atveju įstatymo šito priėmimą, inicijavimą būtent pataisų inspiravo tai, kad Lietuvos piliečiai, kaip aš ir minėjau, atsiduria nelygiavertai padėtyje, tie, kurie turi ypatingų nuopelnų, nelygiavertai padėtyje su užsienio valstybių piliečiais. Tai būtent siekiant išspręsti šitą situaciją ir yra teikiamas šitas siūlymas. Sakykit, kaip pamatuoti tas ypatingus nuopelnus, kaip juos iš viso apibūdinti? Dėkoju už klausimą. Iš tikrųjų, ta klausimas dėl ypatingų nuopelnų jis iškyla tiek ir suteikiant pilietybę išimties tvarką. Tai šiuo atveju tikrai jokio sąrašo, jokiame įstatyme, kaip numato ir konstitucinio teismo doktrina, mes nepateiksime ir negalime, neįmanoma to pateikti. Tai vis dėlto priklauso prezidento diskrecijai, bet labai aiškiai yra pasakoma, kad prezidentas, spręsdamas šitą klausimą, jisai vadovausia tautos ir valstybės interesais. Tai čia šiuo atveju tai yra prezidento diskrecijos klausimas. Ir ta ypatingų nuopelnų sąvoka tai yra, na, to asmens, kuris prašo pilietybę suteikti arba ją gražinti arba ją išlaikyti, išsaugoti, tai čia jo yra įrodinėjimo klausimas apie tai, kokius nuopelnus visgi jisai tai valstybei turi. Tai čia šiuo atveju labai ankstyvos klausimas, tai čia iš tikrųjų negalima atsakyti į tokį klausimą šiandien. Tai būtent tas asmuo, kuris jeigu kreiptųsi, jeigu norėtų kreiptis, dar kol kas tas procesas vyksta pilietybės netekimo ir šiuo atveju dar tie procesai dar nėra pabaigti, tai čia šiuo atveju labai labai iš ankstinis klausimas, to tikrai negalima atsakyti. Sakykit, dabar yra tokiu atveju, kaip pavyzdžiui, Donata Rimšaitė, tas pats Ilgauskas, jie atsisako pilietybės savo norų. Tai iš esmės, kaip čia traktuoti, kai žmogus atsisako ir po to, kaip ir nori susigražinti, tai kaip tuos dalykus reglamentuoti? Tai mūsų įstatymas iš tikrųjų taip, jūs visiškai teisus ir kai kalbam apie pilietybės atėmimą, tai nieks jos iš tikrųjų neatima. Tai yra atsisakymas ir vidaus reikalų ministras konstatuoja pilietybės netekimą tokiais atvejais. Bet mūsų įstatymai leidžia tokiu atveju vieną kartą bandyti susigražinti Lietuvos pilietybę. Tai toks sakykime, yra reglamentavimas. Donata Rimšaitė, pavyzdžiui, nes mes dabar apie kitą atvejį jau kalbam, kurie atsisakė ir Rusija atstovavo, tai jinai galėtų susigražinti irgi pilietybę, ar ne, bandyti susigražinti. Šiuo atveju, aš kaip ir minėjau, nesikonkretizuojant ties konkrečiais kažkokiais asmenimis, tikrai neapibendrinant, nes tai yra kiekvienas atvejis yra individualus ir vertinimas, kaip ir išimties tvarka suteikimo pilietybės užsienio piliečiam, taip ir šiuo atveju susigražinimas arba išlaikimas pilietybės, tai yra kiekvieno konkretaus atvejo klausimas ir aplinkybės būtų vertinamos to asmens kontekste. Nuopelnus vertintų kas, kažkokia komisija? Prezidentas. Ai, konkrečiai prezidentė. Taip.